Nebestum. Kas jie per lavonai, aš nesuprantu. Nu, bet kas jie per lavonai, taip pat? Sako, Imantas, galėsiu paskui, aš nežinau, ką reiškia tas tavo paskui. Nu, what the fuck, nu, kodėl? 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 Aš nežinau, kada man baigsi šitas prakeiksmas. Nu, what the fuck, kodėl jie turi šiam 3% pergalės? Kodėl? Bet aš belia kokioj duobėj, nakoj, esu vien tik prapisimai, vien tik prieš smurfų žaidimai. Ir peistas toliau, blėt, varo. Aš tiesiog negaliu patikėti, nu tipo kada tai baigsis, na, jau 2 savaitės kokios, blė. 2 savaitės šitam šūdė sėdžiu. Nuolatos, tas pats per tą patį, tas pats per tą patį. Net man jau net editorius sako, galėt jūs kažką kitko iš feisito, sako, pas tai tas pats šūdas vyksta tame feisti, sako, jau žmonėm nebeįdomu, kad tu prapisi. Kas čia per nesąmonės aš nepagaunu? Žmonės tai tipo, yra kas žaidžia tą feistą, ypač dabargi mes žaidžiam tą nemokamą feistą, kur yra daug žaidėjų, daug priejo naujokų ir visko. Pas mane, aš neatsimenu, kad aš turėjau šiam 3% šansą laimėt. Mane nuolatos numeta į tą pusę, kur prapis feistas, lyg aš kažką jam padaręs blogo ar ką. Nu ką, žiūrėsim, prieš ką mes čia žaidžiam. Man pačiam keistas bairis, bet jie veža, aš nežinau kiek vat pristatymas, aš nesu. Taip, o, kai dieną streaminu, tokia ir kaina yra. Kai dieną streamini, tai... Okei, okay, duai, susikaupiam. Bet viena iš priežasčių yra, kad oras vėsus gan. Ir realu streaminti dieną. Pas mane tikrai vėsiau. Pas mane tikrai vėsiau. Ką, hebra, tempėt? Davai, tempėt. Oho, koks taikinukas pas. Polkį. Tarp meda dyglas. Ok, A smokas. A smokas. Plėtų. Jie parkonikai. Ai, aš šau. Underi. Top midė, chair ir underi. Dar vienas underi. Parkonikai, underi. Aš sitinu. Top midė. Šortaina. Apačioj lestą sunderį. Paimk emkė langę. Lange emkė yra. Jo, bet daug. Ten čia dar vienas ir šort. Ten čia hamas. Aš užsmokinsiu šortą. Šortą, Edvardą vienas. Smokinu šortą. Ten čia šortą man, Edvardą. Benčias ir šortą man yra čia. Nice. Edvardas buvo. Smoką turi, defusinkit kažkas. Defusinkit. Nice. O, žiūrėk, tie streamą rado. Jo, džiuspektai gali išjungti streamą, ką? Ne, mes vis tiek laimėsim, hebra, nepanikokit. Vienas rapsos turėtų būti. Midas, pareina jie. Dar midė man. Jo, rampai. Vienas rapsos buvo. Bet, hebra, pridenk, galit mane? Kažkas išlyskit, jie žiūrės mane, aš lange prispaustas. Vienas underi, kitas top midė. Underi, top midas. Nu, streamus įsijungit nei vieno fragui, negavo šiukšlės jie. Nu. Top midas ramo. Tai žaiskit trysia, nieko apaukas. Ne, tyli, jie lauks. Jie lauks, kol čia rotacija kokia bus, kažkokia fainė. Čia jo anderį varės, gali prakoniko varėt atsirinkti. Midė vienas midė yra, vienas midė, top mid. Jie eis prakoniką, ačiū. Jo, aš gavau čia, bet jį nušovi. Sėdėk. Išbėgo link set ir bėgo gal. Eitas ir viskas, ko bebrant. Ai, nice. Tetris. Elstas yra ant agresijos. Aha, kebra. Tetris yra, man atrodo. Tetris yra. Turėtų underį būt kokiam B. Čia toks, jo, čia defaultas. Yra underį. Čia default, tipo B, splitas per mido underį. Kol kas mes sausai jos taškome. Aš manau tai, kad mes jiem duodam informaciją, leidžiam jiem žaisti, jie pasimeta. Vasakau, čia yra toks priešingas mąstymas. Mes tiesiog jiem viską, matykit, žiūrėkit, jeigu sugebėsit išnaudoti, bet jie nesugeba.
Jie realiai čia overhelmed yra. Kad jie vat viską žino, nežino ką su tom daryt. Ir easy. 7-0 karočiai prieš Steam Sniperius ir dar prieš bičius, kurie yra 200 elo aukščiau už mūsų vidutiniškai. Jo, jų komanda dar yra žiauriai aukštesnio elo. Mes gausim tram 2 plus dabar, jeigu laimim. Atsišmokiasi. Vieną. Ketris. Gražu, gražu. Pelasi, čia kitas paskaiteris. Rampa? Man atrodo rampa. Mane vėlstas? Sendvičiai. Paimkit jį. Nice. Ačiū tėvui, hebrau. Sako, konkrečiai pasmetė bičiai. Tai sakau, ir matos, kad jie nežino, kaip išnaudoti nei info papildomą, nei ką. Bet aš. Top midas. Top midėje. Kiek? Lemba, nu, bet... Negaliu, tipo, aš po to supratau, kai aš šitą play padariau, aš negaliu taip žaist. Nes, tipo, jiegi žino iš kart, kad aš underį, nu, tipo, dėra prasmės tai pušint. Nors aš sužaidžiau kaip situacija, kada 8-0 yra, aš sužaidžiau biškį taip pan agresijos. Ram, dabar tik juos neprasidės trauvas, dėja 16-0 nepadarysim, bet mano klaida. Jo, čia. Pelose turėtų būti hebro. Pažiūrėjant. Palauksim, atspeksi smoke jisai. O tokį va, spray kontrolą. Gražu. Kol kas nema. O, okei. Aš jo nenužudžiau, aš galvau nužudžiau. Be. Nice. Viskas baigti. Jo, rampo, da figa, kebra, čia, pula. Vienas, tetri. Rampo, du, mama. Ui, tetri, lauč, bė. Ne, matu, ateis iki mūsų. Blet, nu toks įkyrus stream snipingas, tipo. Tiesi, manęs. Nu, žinok, turi viskas, jie žino apie tave. Tipo, psio. Realiai, turim sekundę kažką sugalvoti. Įmė. Stersi vienas vis dar. Įmė, jie full defusinė. Paimė. Nebestum. Kas jie per lavonai, aš nesuprantu. Nu, bet kas jie per lavonai, tipo? Kas jie nachui per lavonai, tie priešininkai? Vienas under, andau, dešku, gėbiu. Okei. Dead. Top midą pažiūrėkit. Belsas. B smoke. Pala, B smoke jas yra. Du smoke'ai B. Underį pažiūrėkit. Ne, visai ta. Dead. Ai, nu. Sakau. Davai dega, tegu. Tegu mėgau visai. Trys molotovai. Gerai, vienas praėjo. Tetris. Čia. Aš baltas nieko nematau. Ai, du fragai prie. Tu fragus gavai. Dar vienas. Spetasi. Nice. Sako, uždeng mapai, nes streamstime jis nematys, kur tau teammate eina. Supranti, Orias, tai ne tame esmė yra. Nu, tipo, dabar. Aš gal suprantu, kai T-side'e būsim. Gal tada aktualu. Gal terorizmų būsim. Aplinkios peksą pirmoje vietoje. Ai. Okei. Paskutinį nieko nepašaudė. Hebra, gal dar varom vieną tokią timukę. Taigi easy game'as. Nu, tipo, šiaip sąžingo atveju aš sakyčiau, jo, galėtume padaryti dar vieną. Nes, nu, tipo, šitas praktiškai nesiskaito. Jo, bet priešininkai, nu, sakau, pažiūrėkit prieš ką mes žaidėm. Prieš penkto levelio. Prieš penkto, ketvirto, penkto. Bet prieš tokius mes žaidėm. Nu, gavom tram 2 elo for free, tai čia pizdai yra, tipo, dovanėlė.